treneri, beprotiškos rungtynės, kur kas geresnis pasirodymas negu Marijampolė, tačiau rezultatas vis tiek nedžiugina. Ką galit pasakyti apie šį mačą? Nieko, turbūt ta pradžia tokia, 1-17 mumis nužudė. Bet nenoriu dabar nieko apie tas rungtynės kalbėti, noriu tik padėkoti savo komandai, savo žaidėjom, kokia pasijau didelė širdis, kaip jos kovėsi, kaip jos atlošė tą skirtumą, pliusą pasidarė. O galia, sakau, jau ir jėgų pritrūko ir kelių tokių geresnių sprendimų ir polimė, ir gynyboje atsirinkti žmonės, tai, sakau, iš to ir galas toks rezultatas. Bet už kovą 10 balų, ačiū žiūrovom, kurie atėjo palaikė, sirgaliam ir gaila, aišku, kad pralošėm, man atrodo, mes šiandien buvom verti pergalės. Treneri, kas tai pasikeitė per tą trumpą laiką, kad, na, lyginant pirmas ir antras rungtynes, tarsi diena ir naktis jūsų komandos žaidimas? Nieko nepasikeitė, tiesiog, nu, prie savo žiūrovų geriau žaisti, savo salėje geriau žaisti ir pataikėm geriau į krepšį. Paprasti dalykai, suduva tą patį žaidę, mes galim skyti irgi tą patį žaidėm, tai buvo ten keli nauji, gal polime ten derinukai, bet tokie, sakau, mums geriau namie žaisti, bet važiuosim, kovosim, dar bandysim kažkaip kabintis. Labai gaila, kad šiandien pralošėm, bet sakau, buvom verti pergalės.